Ponas Vaitkau, už kiek girdėjau, tai mūsų tautos patriarchas Vytautas Landsbergis pagyrė jūs ir pasakė, kad į Lietuvą dabar ateina į tamsus laikai, kadangi Liaudies partija gali laimėti su kitais vatnikais rinkimus ir kad tai yra fašistai ir komunistai. Ir kad Liaudies partija vykdo Putino valią. Nu, tai iš esmės, kad tai yra Vaitkus ir antrasis Putinas. Ką jūs apie tai galvojate, apie tokią nuomonę? Nu, pirmiausia, gal pradėkim nuo to iš medicininės pusės. Nu, 90 virš metų žmogus, rodykim pagarbą jo amžiui ir sakysime, atlaidžiai žiūrime į jo kalbas. Atlaidžiai. O kad ar žmogus geras buvo per visą gyvenimą ir ar elgėsi padoriai, ir ar Lietuva buvo prisiuvęs prie savo kišenės, kai šaikos požiūrių žiūrint, tai, kas gera jų šaikai, turi būti gera Lietuvai. Ir šaika ir Lietuva – du atskiri dariniai. Taip. Ir užtat Lietuva ir negalėjo būti senojo Landsbergio vizijoje vieninga šalis susitelkusi bendram tikslui. Turėjo būti jie užribyje, kagebinas, šiukšlynas, nesuvokiantis šitos šaikos gerų norų pasipelnyti per Lietuvą. Nu tai toks žmogus buvo, toks žmogus liko, bet jis jau jaučia grėsmę šitai jo sukurtai valdžios sistemai, kuriai pritarė 200-300 tūkstančių Lietuvos žmonių. Jis jau jaučia grėsmę ir grėsmę jisai jaučia ne iš socialdemokratų, ne iš Žemaitaičio partijos, ne iš Karbauskio partijos, o jaučia grėsmę iš vienintelės nesisteminės jėgos, naujos politinės jėgos. Tai būtent iš Eduardo Vaitkaus sąrašo. Tai aš sakyčiau, tai yra geras įvertinimas ir kalbėkite. Ačiū, kad kalbate. Jo, bet nes ir Šimonytė panašiai apie jūs kalbėjote ar pavasarį, kad jis sakė, kad visi man aiškus, Šimonytaitis aiškus, tik vat Vaitkus kažkaip iki šiol dar neperkandau. Ir, nu, ta prasme, ar jie nebandė su jumis kažkaip ieškoti kontakto, kažkaip derėtis, kad mes čia kažkaip draugaukime ar panašiai? Manau, kad mano psichologinį portretą jie turi. Dirba specialistai, dirba psichologai, tai mano psichologinį portretą jie tikrai turi išrašytą ir jie žino, neabejotinai žino, kad bet kokios jų derybos su manim dėl mano gerovės arba jų gerovės yra pasmerktos žlugimui. Tai užtat jie net nebandė, nes tai būtų tik tai dar eilinis savo paties išsidavimas ir diskreditavimas. Nu, tai gerai, reiškia, jie suvokė, kad mano moralinis stuburas yra ir jo pajudinti, pasiūlant vieną ar pasiūlant kitą, kaip Neringai Venskieniai buvo siūloma, ar ne, kad Neringa Venskienė atsisakė jų pasiūlymą. Ten jie buvo siūloma vadovauti Tėvynės sąjungą, aš kiek atsimenu, tarkim, va čia taip. Tai man jokio pasiūlymo nebuvo ir aš tai vertinu labai gerai. Aha. Reiškia, jie mano stuburu ir susikoncentravimu ir nepardavimu Lietuvos net nebejoja. Tai gerai? Tai gerai. Ir dabar šiekit, prie tos pačios valdžios, kaip sakoma, piramidės, tarkim, negrįžtant, tarkim, kad iš esmės 30 metų Lietuvoje neveikė prokuratūros sistema, kad, tarkim, visi šitie sunkūs nusikaltimai būdavo, nu, jie tiesiog nepastebimi, neištirti ir visa kita, tarkim, ne? Tai dabar jūs siūlot ypatingą prokurorą, tarkim, kokios būtų jo kompetencijos ir, pavyzdžiui, jo įgaliojimai, ką jis galėtų padaryti? Pirmiausia, jisai turėtų būti žmonių išrenkamas ir tokiu atveju ne valdžiai atsakingas, o prieš visus žmonės. Ai, tai prasme, kad prokuroras turi būti renkamas rinkimuose. Taip, tai... taip, nes jis jau yra ypatingas, jo apsauga turi būti, nes yra norinčių, bus bet kada norinčių užčiaukti tokius prokurorus, kaip Italijos prokurorai su mafija kovojantis. Nu, jas nušovė galų galę. Tai turi būti jų apsauga, jų šeimos apsauga ir taip toliau. Ir jis turi turėti teisę patikrinti bet ką, nueiti pas bet kokį prokurorą ir užduoti paprastus konkrečius klausimus. O kodėl toj byloj yra tas ir tas? Aišku, reiškia, susipažinti su absoliučiai visais įrodymais, tyrimais, veiksmais, su viskuo susipažinti, nueiti paklausti ir teisėjų,
o kol jums reikia papildomos pagalbos, nes jūsų sprendimas buvo kažkoks keistokas. Ir o teisėjas pasakė, savo to aš taip galvojau, kad va taip reikia ir viskas, ir reiktų miegoti. Kadangi teisėjai, taip įstatymų jiems suteikta, jie sprendžia pagal įstatymą ir savo sąžinę. Įsitikinimą. Taip. O tie įsitikinimai vieną dieną gali būti vienokie, o sekantį dieną jie jau pasikeitė, nes atsirado stimulas įsitikinimam pasikeisti. Jo, bet jeigu, pavyzdžiui, jis teisės yra įsitikinęs.